sveikinamės iš triukšmingos Utenos, kur netrukus paskutinės reguliariojo sezono rungtynės vietos komandai. Artūrui Milakniui labai sunkiai susiklostė tos rungtynės Panevėžyje, minus 4 naudingumo balą, čia ką manau. Milleris galimybė atsidaryti jam ir pirmieji šio. Ir dabar Ignas Vaitkus išvedamas prieš Luką Lekavičių žaisti nugarą. Patriką Millerį prižiūrėjo Edgaras Ulanovas. Maksvyčio galbūt šiandien iššaus Latvijas. Gustys vienas prieš vieną su Geoffrey Lavernu. Ir įsibėgėjo atgal. Pelno taškus dabar. Latvijos metimas iš toli ir reikia. Pamuša kamuolį. Nilsas Gifai. Strėlnikas dar kartą iš trijų taškų zonos ir Edis Strėlnikas. Gecevičius iš labai toli, tačiau tokio dalyko, kaip labai toli. Tomas Delninkaitis. Utenos komandos penkite prižiūri Milaknį, o čia Edgaras Ulanovas. Jo vertis ten pasiruošus Ulanovą. Šis nugara. Ignas Vaitkus be abejo tvirtas. Jūrukas netaip lengva užsandruoti prieš jį, tačiau Edgaras Ulanovas vėl. Verčio Delninkaitis. Patrikas Milleris vėl aikštėje. Pranerė dabar jis po krepšių. Taip aukštai ir Utenos klubas turi galimybę išlyginti rezultatą. Gustys lygo. 34-34 ir Kazis. Žalgirio žaidimas kūriamas per Ulanovą žaidžiantį nugarą. Šį kartą tai suveikė. Numestas kažkas krepšio. Šulskis bando greitai žaisti į Ventus. Ignas Vaitkus to taškai. Ir... ką manau? Šokdamas atgal iš trijų taškų zonos, pataiko amerikietis. Tomas Delninkaitis. Visas su kamuoliu svečiai Lekavičius. Išsijodina ir Lukas Lekavičius jo. Pripažintas snaiperis, be abejo yra Tomas Delninkaitis ir jis gynybos pančių. Jankūnas. Prieš į Delninkaitis atšokdamas atgal. Paulius Jankūnas. Ir vos net kovoja kamuolio uteniškai. Lekavičius greitoje atakoje pražanga prieš jį ir taškai užsikūrė. Vinetas tepaudė prieš Millerį. Gecevičius iš trijų taškų zonos ir tokių labai pavojingi perimetro žaidėjai. Milak, štai toks Paulius Jankūno perdavimas minio. Žaidimas buvo grindžiamas. Olanovų ir jo žaidimų nugaro Patrikas Milleris. Wow. Vaitkus Gušui. Čia jau skilė po Žalgirio krepšiu ir po šio susitikimo, kurios yra namaitį dabar susidėlioja galutinai.